Labai gerai startavote rungtynėse, bet paskui atidavė iniciatyvą šeimininkam Raseiniam. Ko pritrūko, kame pasiekmės tokios? Nu tai pritrūko visų pirma fiziškumo, nes po švenčių vis toks būna periodas, kada žaidėjai galbūt biškai kažkiek atsipalaidavę yra sugrįžę. Galbūt patikėjo, kad mes čia pirmoje vietoje stovim, tai, nu, kai sako, geriausia komanda, tai visi biški nuleidžia kažkur rankas. Sunku pasakyti, pagal rezultatą ir pagal visą statistiką rodo, kad mes visur buvom silpnesni, tai kol kas viską matau fiziškume, kad mums trūksta. Galbūt blogai pasiruošėm tom pirmom varžybom po tų pertraukų.